Sveiki, su jumis Andrius Pauliukevičius ir klausimas, kaip nenorėti saldumynų. Ir štai būdamas savo ofise, atidariau stalčius ir radau, kad pats turi juose šiek tiek saldumynų. Tai iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad šiek tiek sveikesni, bet kitaip kalbant ir tiesą sakant, tai yra tas pats tik kitoje rankoje. Ir kodėl reikia nenorėti saldumynų arba kodėl reikia stengtis nenorėti saldumynų, tai pirmiausia dėl to, kad saldumynai yra figūros priešas numeris vienas ir sveikatos priešas numeris vienas, dėl to, kad saldumynuose esantis cukrus yra ta medžiaga, kuri lengviausiai ir greičiausiai verčiama kūno riebalais, netgi riebalai, kuriuos mes gauname iš maisto, kūno riebalais taip lengvai nevirsta. Antra vertus, mūsų smegenys yra maitinamos deguonimi ir cukrumi, ne? Tada jos geriausiai veikia ir tie, kurie studijavote arba kurie dirbote kokius nors protinius darbus ir turėjote kažką kurti, žinote, kad smegenys geriausiai veikia tada, kai gerite kavą ir valgote šokoladą ir turite pakankamai deguonies, dėl to, kad iš saldumynų gautas cukrus taip pat jisai yra tiesioginis kuras smegenims. Antra vertus, mūsų organizmas iš bet kurio angliavandenių, bet kokių sveikų angliavandenių, tai yra ryžių, grikių, viso grūdo makaronų, avižų ir vaisių, taip pat juos skaido į gliukozę, tai yra cukrų ir smegenys jo maitina. Ir tokiu būdu aš perinu tada jau prie dalykų, kuriuos reikia daryti, kuriuos reikia atsižvelgti tam, kad saldumynų potraukis būtų kuo mažesnis. Ir aš kai pradėjau kalbėti apie angliavandenius, apie ryžius, grikius, avižas, tai reiškia, kad jeigu jūs norite saldumynų, yra labai didelė tikimybė, kad jūs šitų sveikų gerų angliavandenių suvalgote per mažai. Ir kadangi jūs iš šitų produktų gaunate nepakankamai cukraus, tai yra tos angliavandenius organizmas vis tiek viduje verčia į cukrų, tai jums norisi to tiesioginio cukraus, tai yra saldumynų, ta paprasčiausia forma. Antras momentas yra, gali būti tas, kad jūs valgote nepakankamai riebalų, tai yra vartojate nepakankamai aliejaus, galbūt pilnų kiaušinių, riebesnės mėsos arba riebesnės žuvies, riešutų sviesto, avokado, tai yra, mums gali patikti arba tikti skirtingi riebalai, bet kai riebalų vartojame per mažai, tai taip pat sukuria organizme energijos trūkumą ir taip pat sukuria potraukį saldumynams arba saldumynų norą. Ir trečia priežastis, kuri pagal eiliškumą galėtų būti ir pirmoje vietoje, gali būti miego trūkumas, nes miego trūkumas irgi išbalansuoja organizmo veiklą. Miego trūkumas lemia energijos trūkumą ir tada lengviausias ir greičiausias būdas tą energiją pakelti yra valgyti saldumynus. Ir kai jums trūksta miego, tada greičiausia, kad sekančią dieną jūs, tai yra saldumynų potraukis bus didesnis. Dar vienas yra dalykas, kuris jau toks slidesnis ir kurį reikia sukontroliuoti valios jėga, bet reikia taip pat atpažinti, tai gali būti elementariai tiesiog noras saldumynų. Tai lygiai taip pat, kaip sakykime, mes kartais būna dienų, kai mes nenorime eiti į darbą ir turime eiti, ne, tai lygiai taip pat būna dienų arba momentų, kuomet norisi saldumynų ir turime nuo jų susilaikyti. Ir dar viena, tokia ketvirta arba penkta, jau čia kaip skaičiuosime, priežastis yra emocinis valgymas. Emocinis valgymas tai reiškia, kad jūs valgote arba norite valgyti ne dėl to, kad jaučiate fizinį alkį, bet dėl to, kad patiriate blogas emocijas. Ir tai atskira tema ir apie kurią tada tam, kad šitas video neprailgtų, aš papasakosiu sekančiame video. Iki.